Thank you, Jesus. Thank you for your wonderful presence, Lord. Ačiū Viešpatie už nuostabų tavo buvimą čia. We want to worship you. Mes norim šlovinti tave. We want to stand here before you. Mes norime stovėti tavo akivaizdoje. In awe. Daugiau. And just honor your name, Jesus. Ir tiesiog garbinti tavo vardą. Thank you for your cross, Jesus. Ačiū už tavo kryžių, Jėzau. Thank you for everything you have done for us. Ačiū už viską, ką tu padarei mums. Thank you that your blood has cleansed us whiter than snow. Ačiū, kad tavo kraujas nuplovė mus balčiau negu sniegas. Thank you that we can come before your throne in boldness, without any shame. Ačiū, kad galime ateiti prie tavo sosto drąsiai, be jokios gėdos. Because of the blood of Christ. Dėl Jėzaus kraujo. It's no sin that is too big. Nėra per didelės nuodėmės. It's no sin that can hinder us to get forgiveness. Nėra tokios nuodėmės, kuri trukdytų mums priimti atleidimą. Because your blood is stronger than every sin. Nes tavo kraujas stipresnis už bet ką. Than every curse. Ir už bet kokį prakeikimą. We thank you for it, Jesus. Mes dėkojam tau, Jėzau. And we honor your holy name. Ir mes garbinam tavo šventą vardą. And we thank you, Holy Spirit. Ir mes dėkojame šventai dvasiai. You are welcome here. Ir tu esi kviečiama čia. Come and speak to us. Ateik šventoji dvasia ir kalbėk mums. Come and teach us from your word. Ateik ir mokink mus iš žodžio. Come and touch each and every one who is here, but also those who are watching. Ateik ir paliesk kiekvieną, kuris yra čia, bet ir tuos, kurie stebi mus internetu. You, Holy Spirit, you are the designer. You will design this message to fit into all of our lives. Šventoji dvasia, tu esi dizainerė, tu esi vadovaujanti čia duoti tą žinią, kuri reikalinga. Thank you. You are my helper and our helper. Help us to preach your word in truth. Dvasia, tu esi mano pagalbininkė. Padėk man šiandien kalbėti žodį. In the name of Jesus. Jėzaus vardu. Amen. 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 Yes, wonderful. Thank you, Jesus. And thank you for wonderful worship. Ačiū už nuostabų šlovinimą. Yes, let's give him a hand. Yes. Paplokim už šlovinimą. Yes. Amen. Ačiū, ačiū. Amen. Ačiū. So, my name is David Onja. Mano vardas Davidas Onja. Yeah, very good. And I'm from Norway. Aš iš Norvegijos. And as you probably told, we are a team here of 18 persons. Ir mes esam čia komanda iš 18 asmenų. And the team will come here on Sunday and dance and have testimonies. Ir visa komanda ateis sekmadienį, jie šoks, jie liūdys. So, but now we will go into the word together. Ir dabar mes eisime į žodį. And I'm working as a youth pastor and a co-pastor in a church in Hamar. Aš dirbu pastoriumi jaunimo ir co-pastoriumi, tai yra šalia su kitu pastoriu mieste Hameryje. And I'm also working as a teacher at a theological seminary in Norway. Ir aš dirbu mokytoju teologijos seminarijoje Norvegijoje. Because I have a master in theology from this institution. Aš turiu ne bakalaurą, bet kaip ten aukštesnis yra magistras, va, magistro laipsnį. So teologijos. And I'm happily married to the most beautiful wife, the most beautiful woman in the world. Ir aš esu laimingai vedęs pačią gražiausią ir nuostabiausią moterį pasaulyje. And we have a little kid, a little boy, his name is Theodore. Ir mes turime mažą sūnų, jo vardas Teodoras. And he is 6 months old. Ir jam tik 6 mėnesiai. Mm. So I'm a very happy man. Ir aš dabar labai laimingas. So today we will speak about calling.
Ir šiandien mes kalbėsime apie pašaukimą. And the big question that many Christians ask is, what is God's calling for my life? Ir vienas iš pagrindinių klausimų, kurį užduoda krikščionys, yra, koksgi yra mano gyvenime Dievo pašaukimas. And it's two ditches. Ir yra du grioviai. One ditch is those who are sitting their whole lives waiting for God to speak what they shall do. Vienas griovys tai yra tie, kurie sėdi jame ir visą gyvenimą laukia, kol Dievas pasakys, kągi jie turi daryti. The other ditch is those who are doing everything. Ir kitas griovys yra tie, kurie daro viską. That every need is a calling. Kad kiekviena reikmė tai yra pašaukimas. But God wants us to go in a middle way. Bet Dievas nori, kad mes eitumėm kelio viduriu. But how can we do it and what does the Bible tell about these things? Bet kaip tai turi vykti ir ką Biblija kalba apie šituos dalykus? So the Greek word for calling is klasis. Ir graikiškas žodis pašaukimas, jis skamba klasis. And it's directly translated, it's an invitation to experience of special privilege and responsibility. Ir jeigu taip tiesiau verčiamas, tai yra kvietimas patirti invitation. Privilege, invitation to experience a special privilege and responsibility. Kvietimas patirti ypatingą privilegiją ir atsakomybę. So the calling from God is both a privilege that we can be called and it's a big responsibility that he has called us, we need to live in a special way. Ir Dievo pašaukimas reiškia abu dalykus, tai ypatinga privilegija ir atsakomybė. Ir mes patiriame šituos du dalykus. And today we will speak about two different callings. It's the general calling, that's for all Christians. And it's the specific calling, what has God planned for your life? Ir šiandien pakalbėsime apie dviejų tipų pašaukimą krikščionių gyvenime. Vienas tai yra bendras pašaukimas, kuriam mes esame visi pašaukti. Ir kitas tai yra specifinis tavo gyvenimui skirtas Dievo pašaukimas. And let's go to the first calling. It's the general calling. And it's the calling to Christ. Ir eikime prie pirmo pašaukimo, kuris yra bendras, ir jis reiškia pašaukimas į Kristų. It says in Romans 1:6, Romans. Romiečiams laiške, pirmas skyrius, šešta eilutė. And you also are among those who are called to belong to Christ. 1:6, Romans. Ir pirmam skyriuje romiečiams šeštai lūtė, iš kurių ir jūs esate Jėzaus Kristaus pašaukti. And the Greek says not called to belong to, but it's called to Christ. Ir graikiškai tai skamba, kad yra pašaukimas į Kristų. So it's just a calling to Christ. It's many dimensions in this. It's calling to Christ. That we are called to Christ. Mes esam pašaukti į Kristų. And what does it mean to be called to Christ? Ir ką reiškia būti pašauktam į Kristų? The first thing to be called to Christ is to called to love Christ. Pirma, tai reiškia, mes esam pašaukti mylėti Kristų. Has anybody been in love here? Ar kas nors buvo čia įsimylėję gyvenime? You know, it's a very, very good feeling. Tai vienas iš labai malonių jausmų. I think that loving Christ is much more than a feeling. It's a deep, deep passion of the heart. Ir meilė Kristui yra, aišku, žymiai stipriau ir giliau. Tai yra aistra, ne aistra, bet užsidegimas Kristui. And if some people come and ask what should I do? Just love Christ. Ir kai žmonės klausia, ką aš turiu daryti, atsakymas paprastas, tik mylėk Kristų.
And how do we love a person? Ir kaip mes mylime asmenį? We can go to Revelation chapter 2 and verse 2. Atsiverskime apreiškimo knygą, antras skyrių, antra eilutė. You can read from verse 2 until verse 5. Ir skaitau nuo antros iki penktos eilutės. Aš žinau tavo darbus, tavo triūsą ir tavo kantrybę. Žinau, kad tu negali pakęsti piktųjų ir ištyrei tuos, kurie sakosi esą apaštalai, bet tokie nėra ir radai juos esant melagius. Tu ištvėrei, esi kantrus ir dėl mano vardo triūsiai ir nepailsai. Bet aš turiu prieš tave tai, kad palikai savo pirmąją meilę. Taigi prisimink, nuo kur nupuoliai, atgailauk ir vėl imkis pirmykščių darbų. O jeigu ne, jei net gailausi, greitai ateisiu ir patrauksiu iš vietos tavo žibintuvą. Sako, kad tu pamiršai savo pirmąją meilę. Ir toliau kalbama atgailauk ir daryk darbus, kuriuos darėjai iš pradžių. It's very interesting because first he says you're doing so many things. Nes labai keista, sako, tu darai labai daug dalykų. But what is these things they did at first? Bet kas tai yra tie dalykai, kurie buvo iš pradžių? I think it is the things that a person who is in love do. What do? They are using time. A lot of time with that person. Ir iš pradžių tai reiškia tie darbai, kurie pasireiškia meilę tam asmeniui, tai yra laiko skirimas būti su asmeniu, kurį myli. It's like with me and my wife, I just want to be with her all the time. Tai panašu kaip aš ir mano žmona, mes norime būti kartu visą laiką. And especially in the beginning, you know, when I fell in love with her, I was just I just wanted to be with her all the time and try to in the beginning when I was interested. Try to come close to her and meet her. Ir tai buvo iš pradžių, kada su žmona aš įsimylėjau, aš norėjau visą laiką praleisti su ja ir visada galvojau, kaip man vis daugiau būti kartu su ja. And it's the same with Christ, that we should have this longing just to be with him, not because we want something, but because we are in love with him. Ir tas pats yra su Kristumi, mes norime būti su juo ne dėl to, kad gautumėm kažką iš jo, bet dėl to, kad norime būti kartu. And you know, when you are, I don't know if you, maybe many of you have been married for many years, but when you are on a date, you know, sometimes I try to be on a date with my wife. Nežinau, kiek iš jūsų ir kiek ilgai esate vedę ar ištekėjusios, bet aš su žmona stengiuosi eiti pasimatymus su ja. Then it's not the most important is not to say that speak about all things we need to do. Ir tai nereiškia, kad reikia kalbėti apie tuos dalykus, kuriuos mums reikia daryti. But to just be together and look each other in each other's eyes and say right now we can speak from our hearts. O tai reiškia būti kartu, žiūrėti vienas kitam į akis ir kalbėti iš širdies. And sometimes when we prayer becomes an activity. Ir kartais malda tampa veikla. It's like we say now I will pray for half an hour. Panašu į tai, jeigu sakyčiau, dabar aš melsiuosi pusę valandos. If I should say that to my wife, now I give you half an hour. Jeigu aš pasakyčiau savo žmonai, dabar aš duodu tau pusę valandos. She would be very sad, like, yeah, and I took the time and looked at the watch all the time. Jei būtų labai liūdna ir vis žiūrėtų į laikrodį. Now, when you are in love, you don't care about the time, you are just together and look and you are enjoying being together. Kada tu esi įsimylėjęs, tu neskaičiuoji laiko, tu tiesiog būni kartu, tau laiko nėra. And the Westminster confession says that the goal with this life is to honor God and to enjoy him forever. Enter God? To enjoy God. Ir vienas iš tarnavimų, ten turbūt taip yra posakis toks, kad tikslas yra mėgautis Dievu.
And sometimes when I pray, I have decided to pray. I start to pray. Oh no, I need to pray. And I pray, and I look at my watch. I think it has gone 20 minutes, and it has gone 5 minutes. Ir kartais aš nusprendžiu melstis ir pradedu melstis ir žvilgteriu į laikrodį, galvoju, kad meldžiausi 20 minučių, bet pažiūriu, praėjo tik 5 minutės. But other times I start with connecting with God, with focusing on his eyes, on the eyes of Jesus. Ir kartais aš meldžiuosi, sutelkdamas savo dėmesį į Jėzų, žvelgdamas į jį. And I just love him. Ir aš tiesiog myliu jį. And suddenly I think it has gone 20 minutes and 3 hours has passed. Ir aš tada galvoju, galbūt praėjo 20 minučių, bet pažiūriu, praėjo 3 valandos. Why? Because it's this loving relationship with Jesus. Kodėl? Dėl to, kad tai yra meilės santykiai su Jėzumi. This is the first things that is Ephesian church had forgotten. Ir tai yra pirmas dalykas, ką bažnyčia užmiršo. So we are called to love Christ. Todėl mes esam pašaukti mylėti Kristų. To be with him. Būti su juo. And people who are in love, they do crazy things. Ir žmonės, kurie yra įsimylėję, jie daro keistus dalykus. It says in John 12 and verse 3. Jono Evangelijoje 12 skyriui 3 eilutėje sakoma. Then you can read from verse 3 until verse 7. Taigi nuo 3 iki 7 eilutės. Paėmusi svarą labai brangaus tepalo iš gryno nardo, Marija patepė Jėzui kojas ir nušluostė jas savo plaukais. Namuose pasklido tepalo kvapas. Vienas iš jo mokinių, Simono sūnus Judas Iskarijotas, kuris turėjo jį išduoti, pasakė: "Kodėl to tepalo neparduoda už 300 denarų ir netiduoda vargšam?" Jis taip sakė ne todėl, kad jam būtų rūpėję vargšai, bet kad pats buvo vagis ir turėdamas kasą grobstė įplaukas. So this woman, she loved Jesus so much, so she gave this nard, a perfume that was worth a whole year's wage. Ir ši moteris taip mylėjo Jėzų, kad jinai išpylė nardo tepalą, kuris kainavo visų metų atlyginimą. And Judas is telling her, you are crazy. Ir Judas sako jai, tu išprotėjusi. And people around us, when we are in love with Christ, they will say, you are crazy. Ir žmonės, kurie aplink mus, kada mes esam įsimylėję į Kristų, jie mums gali sakyti, kad tu esi išprotėjęs. Why are you using so much time, so much money, so much things on Christ? Kodėl tu tiek daug skiri laiko, pinigų, dėmesio Kristui? It's because we are in love. Dėl to, kad mes mylime. It's no common sense. It's because we love him. Tai nėra logikos paaiškinimo, tai yra tiesiog dėl to, kad mes mylime. And when this love is in our hearts, this is natural. This is coming natural. Ir kai ši meilė yra mūsų širdyse, tai yra natūralu, tai išeina iš mūsų labai natūraliai. And family, my father is a doctor, my grandfather is a doctor, my uncle is a doctor, medical doctor. Ir mano šeimoje mano tėvas yra daktaras, mano senelis yra daktaras ir mano dėdė yra daktaras. And they expected many, shouldn't you also become a medical doctor? Ir jie tikėjosi, kad ir tu turbūt turi būti daktaras. But I felt, no, I want to give my whole life to Christ. I want to study the Bible, I want to use everything because I love him so much. Bet aš viduje jaučiau, kad ne, aš noriu skirti laiką studijuoti Bibliją, nes aš myliu Jėzų, aš noriu jį pažinti. And not all people understood it, but it's because I'm in love with Christ. Ir nedaugelis žmonių suprato tai, bet tai yra dėl to, kad aš įsimylėjęs Jėzų. So don't care about these other people, care about Christ. He loves when Mary is pouring out this nard. Ir nekreipkite dėmesio į aplinkinius, kurie gali nesuprasti tokių poelgių, kaip ta moteris, kurie išlėjo visą meilę tą nardą Jėzui. Ir Jėzui tai patinka. When you're using so much time with Christ, it's the best investment ever. Ir kai tu naudoji laiką Kristui, tai yra pati geriausia investicija tavo gyvenimo. Amen. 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 So, to love Christ. And then it's number B. This was number 1A.
Number 1B is to be like Christ. Ir tai buvo, to be called to Christ, yeah. Tai buvo numeris vienas, kad mylėti Kristų, o numeris 2 tai yra būti panašiu į Kristų. And Romans 8:29. Ir romiečiams laiške 8:29. For those God foreknew, he also predestined to be conformed to the likeness of his son, that he might be the firstborn among many brothers. O kuriuos jis iš anksto numatė, tuos iš anksto ir paskyrė, tapti panašius į jo sūnaus atvaizdą, kad šis būtų pirmagimis tarp daugelio brolių. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified. O kuriuos jis iš anksto paskyrė, tuos ir pašaukė. Kuriuos pašaukė, tuos ir išteisino. Kuriuos išteisino, tuos ir pašlovino. So it says that our calling is to become like Christ. Ir sakoma, kad antras punktas šio pašaukimo tai yra būti panašiu į Kristų. We are going in the character, not in the outside appearance. Mes pašaukti būti panašiais į Kristų ne išorė, bet charakteriu. But in the character, in our lives, we should be more and more like Jesus. Ir savo gyvenimuose charakteriu mes turime būti vis labiau ir labiau panašus į Kristų. And then when he's coming back, it says that we shall be like him. Ir toliau sakoma, kad mes turime būti tokie kaip jis. So every day it's a possibility to become more and more like Christ. Kiekviena diena tai yra nauja galimybė būti vis labiau ir labiau panašiu į Kristų. And that's a lifelong calling. Ir tai yra viso gyvenimo pašaukimas. And 2 Timothy 1:9 it says that we are called, he has called us to a holy life. Ir antram laiške Timotiejui he has called us to a holy life. That's kad jis pašaukė mus šventam gyvenimui. And what is holy? Ir ką reiškia šventas? The word holy means to be set aside for a purpose. Ir šventas reiškia būti atskirtam tam tikram tikslui. And my mother, she has this crystal glasses. Ir mano mama turi tokias stiklines krištolo. You know, and she uses this for very special occasions. Ir jinai naudoja jas ypatingoms progoms. But if suddenly somebody should start to use this every day for everyday life, the purpose is going away for these very nice glasses. Ir jei šitas stiklinės pradėtų naudoti įprastai ir dažnai, jos prarastų tikslą, dėl kurių buvo atskirtos. And all of us, we are crystal glasses. Ir visi mes esam šitie krištoliniai indai. We cannot be like used for everyday thing. We are set aside for God's use. Mes nepaskirti gyventi arba daryti daug dalykų. Mes paskirti daryti tai, ką Dievas. We are not like the rest of the world. We are set aside to be holy, to be clean, to live a holy life. Mes ne tokie kaip pasaulis, mes esam atskirti būti švariems, gyventi švarų gyvenimą. And that's a work of the Holy Spirit. Ir tai yra Šventosios Dvasios darbas. And every day I feel the Holy Spirit, he is like saying, this David, now I want to take this away from your life. Ir aš jaučiu, kaip Šventoji Dvasia kiekvieną dieną parodo pirštui kažką ir sako, Deividai, aš noriu šitą dalyką paimti iš tavo gyvenimo. The things you said were not completely true. Dalykus, kurio tu sakei, nėra visiškai tiesa. Maybe you should not be so irritated at your wife. Gal tu neturėtum būti toks susinervinęs prieš savo žmoną. And then I say, forgive me. Ir aš sakau, atleisk man. And I become a little bit more like Christ. Ir aš tampu vis labiau panašesnis į Kristų. It's his work, it's the Holy Spirit working. Tai yra Šventosios Dvasios darbas. And then to preach about Christ. Ir toliau tai yra skelbti Jėzų Kristų. And it's for all of us. You don't need to ask God, should I preach, should I witness for my friends?
Ir tau nereikia klausti Dievo, ar aš turiu liudyti, ar aš turiu skelbti Kristų aplink mane esantiems. It's a calling for all of us. Tai pašaukimas skirtas visiems. So this was the first point. All Christians, this is a general calling. We are called to Christ. Ir tai, apie ką kalbėjome, tai yra bendras pašaukimas visiems krikščionims visam gyvenimui. And then, amen, and then it's the specific calling. Ir tada yra specifinis pašaukimas. And we can go to Jeremiah. Ir mes eikime į Jeremijos pranašo knygą, pirmą skyrių. And you can read from verse 5 until verse 7. Nuo 5 iki 7 eilutės. Pažinau tave prieš tau gimstant, pašventinau tave ir paskyriau pranašų tautom. Aš atsakiau, ak, viešpatė Dieve, aš nemoku kalbėti, nes esu tik vaikas. 7, okay, include? Ir 7 eilutė, bet viešpats man sakė, nesakyk, aš esu vaikas, bet eik, pas ką tave siūsiu ir kalbėk, ką tau liepsiu. Here it says, before you were formed in the womb, I knew you. Sakoma, kad dar prieš tai, kol tu buvai suformuotas iščiuose, aš pažinau tave. I set you apart and I appointed you. Aš tave atskyriau ir paskyriau. And Romans 8 says that those he foreknew, he predestined, and those he predestined, he called. Ir romiečiams laiške taip pat sakoma, tuos, kuriuos jis iš anksto paskyrė, kuriuos numatė, tuos ir paskyrė, kuriuos paskyrė, tuos ir pašaukė. So it means that it was not just Jeremiah, but all of us, God saw us before we were in our mother's womb. Ir tai ne tik galioja Jeremijai, bet iš šitos vietos mes matom, kad tai galioja kiekvienam iš mūsų, kad Dievas dar prieš mums gimstant pažino mus. And he gave all, each and every one of us a specific calling. Ir kiekvienam iš mūsų jis suteikė specifinį pašaukimą. So, what is this calling? Ir kasgi tai per pašaukimas? And I cannot say that point that this is your, but we will speak about how do I find my calling. Aš aišku negaliu dabar bakstelėti pirštu ir kiekvienam pasakyti pašaukimą, bet mes galim tiesiog pažiūrėti bendrus bruožus, kaip atpažinti tą specifinį pašaukimą. But first I will say some general about this specific calling. Dabar bendrai pakalbėsiu apie šitą specifinį pašaukimą. We can go to John 21:18. Jono evangelijoje 21 skyrius 18 eilutė. Yeah, you can read there. It's about Mary Magdalene. Just read until the about Peter 21:18. 21 skyrius 16 18 eilutė. Tai kalba apie Petrą. Iš tiesų sakau tau, kai buvai jaunas, pats susijuosdavai ir vaikščiai kur norėjai. O pasenęs tu ištiesi rankas ir kitas tave perjuos ir ves, kur tu nenori. Only 18? No, it's, I can see here. It's also, yeah, not only, it's until 23. Toliau Petras atsisukęs, jis tai pasakė, nurodydamas, kokia mirtimi Petras pašlovins Dievą. Tai pasakęs dar pridūrė, sek paskui mane. Petras atsisukęs pamatė iš paskos einantį mokinį, kurį Jėzus mylėjo, kuris vakarienės metu buvo prisiglaudęs prie Jėzaus krūtinės ir klausė, viešpatie, kas tave išduos? Pamatęs jį, Petras tarė Jėzui, viešpatie, o kas bus šitam? Jėzus atsakė, jei aš noriu, kad jis pasiliktų, kol ateisiu, kasgi tau, tu sek paskui mane. So he says to Peter, when you were younger, you used to dress yourself
and walk wherever you wanted, but when you grow old, you will stretch out your hands and someone else will dress you and carry you. Ir Jėzus pasakė Petrui, kad kai buvai jaunas, pats įsijuosdavai ir vaikščiojai kur norėjai, o pasenęs tu ištiesi rankas ir kitas tave perjuos ir ves kur tu nenori. And this is also a principle for our lives. Ir tai principas mūsų gyvenimui. That in the beginning we have a lot of freedom in the beginning of the Christian life. Tai reiškia, kad krikščioniško gyvenimo pradžioje mes turime labai daug laisvės. In a way we do what we want. Kad mes darome tai, ką norime. And we can say yes to many projects. Ir mes galime pasakyti taip daugeliui projektų. I remember when I was a teenager, I was in every kind of ministry in the church. Kai aš buvau paauglys, aš prisimenu, aš buvau kiekviename tarnavime, koks tik buvo bažnyčioj. In the children work, in the television work, in the sound, in all the different visose, reiškia, TV, garso, visose projektuose, kokie tik buvo. But it was nothing wrong with it because it was in the beginning of my Christian life and then it's the path for what we can do is very very broad. Ir tai ir nėra blogai, tai krikščioniško gyvenimo pradžioj, kada kelias yra platus. But then Peter, Jesus says to Peter, when you are getting old, then it's you cannot do whatever you want, somebody else will tell you what you will do. Ir toliau Jėzus sako, bet kada tu pasensi, viskas pasikeis, tu negalėsi daryti visko, ko nori, bet tai, ką tau pasakys. So if you are sitting and waiting for the call of God, just start to do what you see where it's a need. Ir jeigu tu lauki Dievo pašaukimo ar nežinai pašaukimo, tiesiog pradėk daryti tai, kuri yra aplink reikmė. And then after a while it's getting more and more narrow your calling and the Holy Spirit say no, don't do that, do this. Ir tada tavo kelias vis labiau siaurės, kol šventoji dvasia pradės tau kalbėti ir sakys, va dabar šito nedaryk. But God is waiting for you to take this first step in faith out of the boat. Bet Dievas laukia, kada tu atliksi, padarysi pirmą žingsnį tikėjimu išeidamas iš valties. And then he will guide you. Ir tada jis tave ves. And he will speak more and more when you go with him. Ir jis kalbės vis daugiau ir daugiau, kada tu eisi kartu su juo. And at the end the road is so narrow that you can do so very few mistakes. Ir pabaigoje kelias pasidaro toks siauras, kad tu gali daryti vos labai nedaug klaidų. Small mistakes turns into big consequences. Mažos klaidos pavirsta labai didelėm pasekmėm. It's because you have walked a long walk with God. Dėl to, kad tu jau ilgai eini su Dievu. It's like Moses in the beginning, it was not so important what he did in the desert. Tas pats kaip su Moze, nebuvo labai svarbu, ką jisai veiks dykumoje. And especially before he went into the desert, he killed this Egyptian and God allowed it. Ir ypač dar jo kelio pradžioje, kada jisai užmušė egiptietį ir Dievas daleido tai. But at the end of his life, he should speak to the cliff. Instead, he hit the cliff. Ir jo gyvenimo pabaigoje jis turėjo kalbėti uolai, bet jisai sudavė su lazda uolai. And God said, because of this, you will not come into the promised land. Ir Dievas pasakė, va dėl šitos klaidos tu neįeisi pažadėtą žemę. Because he was on the narrow path. Dėl to, kad jis buvo jau labai siaurame kelyje. He had been walking with God for a long time, and now it was so important that he was very, very sensitive to the Holy Spirit. Ir jis ilgą laiką ėjo su Dievu ir tuo metu buvo labai svarbu, kad jis būtų jautrus šventai dvasiai. So this is an encouragement. Go, just be open and then God will show you more and more what to say no to, what to stop with and the path will be more and more narrow and your call will be more and more specific what you will do. Ir tai yra padrasinimas, kad ženk žingsnį, pradėk daryti kažką dėl Dievo, o Dievas pradės tave kalbėti, pradės vesti ir pradės rodyti, ko nereikia daryti, kur sustoti. So the most important thing is number A, it's openness. Ir vienas iš svarbiausių dalykų tai yra atvirumas. Openness and willingness. Atvirumas ir noras. I can just shortly tell the story.
of my calling. Aš galiu trumpai papasakoti savo pašaukimo istoriją. That I my biggest dream or my project in life was to make a CD. Mano svajonė, mano didžiausias projektas, kurį aš turėjau savo viduje, tai yra turėti CD, išleisti CD. But then this project didn't work and I was very like crushed. Ir kada tai nepavyko, aš buvau labai sugniuždytas. And I didn't have anything. I thought I cannot do anything for God. Ir tada aš galvojau, kad aš nieko negaliu dėl Dievo daryti. But then I decided I would just be with Jesus. Ir tada aš nusprendžiau, aš tiesiog būsiu su Jėzumi. And then after a while I started to get more and more responsibility. Ir vis labiau einant laikui aš turėdavau vis didesnę atsakomybę bažnyčioje. And after a while I went out to the mission work. Ir dar po kiek laiko aš išvažiavau į misionierišką veiklą. And there a man came to me or a man in the team he prayed for me. Ir ten atėjo vienas vyras iš jis meldėsi už mane. And he prayed out Jeremiah chapter 1 like we read. Ir jis meldėsi būtent šią vietą Jeremijos knygos pirmos skyriaus. And he put his coat around me. Ir jis savo apsiaustą uždėjo ant manęs. And I felt his calling to preach. Ir aš tada pajutau pašaukimą pamokslauti. I felt this fire on the inside that was confirming what he said. Ir aš viduje pajaučiau ugnį, kuri patvirtino tai, ką kalbėjo tas žmogus. And later this same thing happened home in my church. Another person came and did exactly the same. And I felt the same fire. Ir lygiai toks pat dalykas įvyko bažnyčioje, kada aš grįžau, vėlgi kitas asmuo, kuris nieko nežinojo, atėjo ir padarė tą patį dalyką ir aš pajutau tą pačią ugnį viduje. But then I went to the a Bible school in Israel. Ir aš tada išvažiavau Biblijos mokyklą į Izraelį. And then at the end of the Bible school I was so afraid of going wrong. Ir po Biblijos mokyklos aš taip pradėjau bijoti suklysti. But then I got this verse from Psalm 23. Ir tada aš gavau žodį iš Psalmės 23. He leads us on his path of righteousness for his name's sake. Kad jis veda teisiuosius dėl savo vardo. So I know that and you that he is more eager than me that I should go right. Ir aš supratau, kad jis labiau nori, kad man pavyktų negu aš pats. So then I just said to him, I'm open for everything, Jesus. Ir tada aš pasakiau, Jėzau, aš atviras viskam. If you send me to Sibir, you know? Jei tu mane pasiūsi į Sibirą, I'm open. Aš atviras. If you send me to Hawaii, jeigu jis pasakys man į Havajus, I'm very open. Aš tada labai atviras. So I just stood there and then I felt like a thought, like like this is all the Holy Spirit speaks, like this joy and a thought that came into my heart, go home and become a youth pastor in your church. Ir tada būtent aš pajutau šventosios dvasios balsą, kuriame buvo džiaugsmas, kad grįžk į namus ir būk jaunimo pastoriumi. And I said, thank you Jesus, I will do it. I'm your servant. Ir aš pasakiau, ačiū Jėzau, aš padarysiu, aš tavo tarnas. But when I came home, I said to my pastor, I can do whatever you need, I will do. Ir kad aš grįžau, aš pasakiau pastoriui, aš galiu daryti, tarnauti, kokia tik yra reikmė. And then they prayed about it and they asked, do you want to be the youth pastor in the Ir tada jie meldėsi ir paklausė, ar tu norėtum būti jaunimo pastorius. And after some years, he came to me and asked, do you want to be the main pastor in the church? Ir po keleto metų jis priejo ir sako, ar tu norėtum būti pagrindiniu pastoriumi bažnyčioje. And I hadn't been thinking about that at all. Ir aš visai negalvojau apie tai. But I had this calling on you to preach. Bet aš žinojau, kad aš turiu pašaukimą pamokslauti. And I said I need to pray about it. Ir aš pasakiau, aš turiu pasimelsti dėl to. And I went into prayer and fasting. Aš pradėjau melstis ir pasninkauti. And then I read this verse from Matthew. Ir tada aš perskaičiau eilutę iš Evangelijos Mato. Where it said that Jesus went around in the cities and he saw all the people that were scattered because they had no shepherd.
ir kurioje kalbėjo, kad Jėzus ėjo per apylinkes ir matė avis išsklaidytas, kurios neturėjo ganytojo. And then I felt the Holy Spirit ask, do you want to be their shepherd? Ir tada šventoji dvasia prabilo į mano širdį, ar tu nori būti jų pastoriumi? And I said yes, and I cried, and I felt really he was speaking to me. Ir aš tada pasakiau taip, aš verkiau ir tikrai gavau liūdimą, kad Dievas man kalbėjo. It was very specific in my spirit. Tai buvo labai asmeniška mano dvasioje. And then when I told this to my pastor, it was like this presence of the Holy Spirit coming into the room, confirming this decision. Ir kada aš apie tai pasakiau savo pastoriui, tuo metu šventosios dvasios buvimas užpildė, kada aš kalbėjau apie tai, patvirtindama tai, kad tai iš Dievo. But the most important here, I was open, I was willing to do everything. Bet vienas iš svarbiausių dalykų, aš buvau atviras, aš buvau atviras daryti bet ką. And then God could speak. Ir tada Dievas gali kalbėti. And then the Holy Spirit could speak into my life. Ir tada šventoji dvasia gali kalbėti mano gyvenimui. But often when we ask God, what should I do? Bet kai mes dažnai klausime Viešpatie, ką man daryti? We have decided on beforehand. Mes jau prieš tai esame nusprendę. What we want. Ką mes norime daryti? But then he wants us to say, I'm dying for myself. Bet jis nori, kad mes pasakytumėm, aš mirštu sau. I do not longer live for myself, but I'm dead, I'm crucified with Christ. Aš negyvenu, bet aš esu nukryžiuotas kartu su Kristumi. And the life I'm living now, it's not me living, but it's Christ living through me. Ir gyvenimas, kurį gyvenu, tai ne aš gyvenu, bet tai Kristus gyvena manyje. I'm not living that I could be seen or heard, but I'm living that he can be seen and be famous. Aš gyvenu ne tam, kad būčiau pamatomas ir išgirstamas, bet tam, kad Jėzus būtų matomas ir šlovinamas. Amen. Amen. Yes. Yes. So this openness, it's the most important and the first thing. And then I believe that when you have this openness, the Holy Spirit will lead you into the prepared deeds that Ephesians 2:10 speaks about. Ir kada tu esi atviras, atvirumas yra vienas iš svarbiausių dalykų, tada šventoji dvasia tave ves į tuos darbus, kurie paruošti tau atlikti ir apie kuriuos kalba Efeziečių laiške antram skyriuje. Because you know, every morning when you wake up, the Holy Spirit has many good deeds for you this day. Ir kiekvieną dieną, kada tu pabundi, šventoji dvasia turi parengusi daug darbų, kuriuos tau parengė padaryti. But we can only embrace them if we are open. Bet mes juos galime priimti tik tada, kada esam atviri. And then we will see at the end of our lives, oh, I have fulfilled the calling because I did every day this prepared deeds. Ir gyvenimo pabaigoje mes atsisuksime ir pamatysime, oi, aš įvykdžiau pašaukimą, nes kiekvieną dieną aš atsikeldavau ir žiūrėdavau, ką Dievas šiandien yra man parengęs. And that's not stressful. Ir tai nėra visiškai nesukelia streso. It said that we should have the gospel of peace at our feet. Ir sakoma, kad mes turime batus Evangelijos skelbimo, skelbiančius taiką. When people are stressed, they are not led by God. Kai žmonės yra susijaudinę, stresą, jie nėra vedami šventosios dvasios. Jesus went very slowly around. Jėzus vaikščio labai lėtai aplink. Very peaceful. Labai taikiai. And he did only the things that he saw his father doing. Ir jis darė tik tai tuos dalykus, kuriuos matė, kad tėvas daro. And people came to him. Ir žmonės ateidavo pas jį. Because they saw the peace in his life. Nes jie matydavo ramybę jo gyvenime. Amen. Amen. So that should be in our lives the peace of God and not the stress from people. Ir tai turėtų būti mūsų gyvenime Dievo ramybė, bet ne žmonių stresas. Amen. Because we are open for the Holy Spirit and what only the deeds that he has for us every day. Ir tai yra, kad mes esam atviri šventai dvasiai ir darome tik tai, ką jis mums paruošęs kiekvieną dieną. And then number B, he gives us a longing in our heart to do the will of God. Ir B punktas, tai yra, jis duoda mūsų širdyse norą vykdyti jo valią.
to fulfill the calling. Kad išpildytumėm pašaukimą. We can go to Philippians 2 verse 12. Atsiverskime laišką Filipiečiams, antras skyrių, 12 eilutė. You can read there 12 and 13. Taigi, mano mylimieji, kaip visada paklusdavote, kai būdavau tarp jūsų, tai juo labiau dabar, man nesant tarp jūsų. Atbaikite savo išgelbėjimą su baime ir drebėjimu, nes tai Dievas, veikiantis jumise, suteikia ir troškimą, ir darbą iš savo palankumo. Nes Dievas veikia mumise abu dalykus, ir norą, ir jo įgyvendinimą. And often we think that God's calling is something so different from what we want. Ir kartais mes galvojame, kad Dievo pašaukimas yra toks skirtingas, toks svetimas tam, ko mes viduje norime. And no, I don't speak about the small choices. No, I speak about the big. Aš nekalbu apie mažus pasirinkimus, aš dabar kalbu apie didelius pasirinkimus. But it says here God puts in a wanting, a wish in our hearts to do his will, his calling. Nes Dievas įdeda norą įvykdyti pašaukimą, daryti, pildyti jo valią į mūsų širdis. It means that maybe if you are going to have this cafeteria to help people, he has given you an ability to make good food. Ir jeigu Dievo pašaukimas yra atidaryti kavinę, reiškia, tai Dievas tave prūpina sugebėjimu gaminti gerą maistą. If his purpose is you to be in the worship, he has given you these gifts of singing and playing. Jeigu Dievo pašaukimas yra būti šlovintoju tau, tai jis tau duos ir dovaną muzikuoti. If you are called, maybe you are called to help people in need, he has given you this heart for people. Jei tu esi pašauktas padėti žmonėms, kurie yra reikmėje, tai Dievas aprūpina tave sugebėjimu jausti gailestingumą, norą padėti. Because he has created you. Nes jis tave sukūrė. And his gifting is in you. Ir jo dovanos yra tavyje. And therefore he will just lead you by also the willing in your heart and the gifts he has given you already. Ir dėl to jis tave ves per troškimą, kurį įdėjo tavyje, ir dovanas, kurios yra tavyje. And this is also about the spiritual gifts you have been given. Ir tai yra taip pat apie dvasines dovanas, kurias tau Dievas davė. It says that God is not you know, the calling and the gifts, he is not reversing. Nes Dievo žodyje pasakyta, kad Dievo dovanos jos neatšaukiamos, Dievo pašaukimas ir dovanos neatšaukiamos. So the gifts he has given us, he will never they will often show us the way, also the spiritual gifts, some of the calling. Ir dvasinės dovanos, kurias Dievas davė žmogui, jos parodys arba indikuos tą pašaukimą, kuriuo mes esam pašaukti. And indicate the direction. Ir parodys kryptį. Often an evangelist, he has many healings. He's in the healings gifts. Paprastai evangelistas, jisai turi išgydymų dovanas ir veikia išgydymų dovanose. Maybe a teacher is inside the word of wisdom. Of the God's wisdom, you know. Mokytojas dažnai būna apdovanotas išmintimi, Dievo išmintimi. Prophet maybe the word of knowledge. Pranašas gali būti apdovanotas pažinimo žodžiu. And also in other types of ministry gifts, it's often indicating by the gifts we have been given. Ir todėl dovanos labai dažnai parodo pašaukimą, kuriuo mes esam pašaukti. Because God has put them in us. Dėl to, kad Dievas jas mums dovanojo. And then it's through the word. We can get the calling and know the calling through God's word. Ir dar vienas dalykas, pašaukimą mes galime sužinoti per Dievo žodį. And it says in Psalms 119. Ir psalmėse 119. Verse 105. 105 eilutėj. Your word is a light for my foot and a torch on my path. Tavo žodis yra šviesa mano keliui ir
kaip šimta, 105, 119, maybe it's different in this. Okay. Ir tavo žodis yra žibintas mano kojai ir šviesa mano takui. It means it's two things here. Tai reiškia du dalykus. That through the Bible we can see. Kad per Bibliją mes galim matyti. It's before my foot. Tai yra, light before my foot. Tai yra prieš mano žingsnius, prieš mano kojas. If you see a dark forest. Jei tu matai, tiksliau, prieš tave yra tamsus miškas. That's your life. Tai yra tavo gyvenimas. And then you have this little light. Ir tada tu turi mažą šviesą. And it's both showing right before your foot. Ir tai šviečia būtent prieš pat tavo kojas. What is this? It's the daily word from God. Ir kas tai reiškia? Tai yra žodis, kasdieninis žodis, skirtas vienai dienai. Like the manna in the desert. Kaip mana dykumoje. It was new every morning. Tai nauja kiekvieną dieną. You cannot live at the last the day before. You need to a new revelation this morning. Tu negali gyventi vakarykščio apreiškimu, tau reikia žodžio šviežaus šiandien. So the Bible will give you some, God will speak to you every day. Something new for that day. You need food for this day. Ir Dievas tau kalbės kiekvieną dieną, kažką sakys naujo kiekvieną dieną, nes tau maisto reikia šiai dienai, šiandien. And you can ask the Holy Spirit, show me what to do this day through your word. Ir tu gali klausti Šventosios Dvasios, ką man daryti šiandien, ir jis kalbės per žodį. And then it says a torch for my path. Ir toliau sakoma žibintas mano takui. It means that it's not just your foot, it's some way before you. Ir tai reiškia, kad ne tik prieš tavo kojas, bet šiek tiek toliau prieš tave. That means that God maybe tells you through his word, you will do this for some years. Gal Dievas tau kalba kažką, kad tu darysi po keleto metų. You don't know what you will do the rest of your life. Tu nežinai, ką tu darysi visą savo gyvenimą. But he will show you maybe one year, maybe two years. Bet jis galbūt tau parodys vieną ar du metus į priekį. And that's all you need. Ir tai yra viskas, ko tau reikia. Because he wants you to trust in him. Nes jis nori, kad tu pasitikėtum juo. That he take care of everything in your life. Kad jis pasirūpins visais kitais dalykais. What had happened if we had seen our whole life? Kas būtų, jei tu pamatytum apšviestą visą savo gyvenimą? Either we would be proud. Arba tu būtum išdidus. Because God had done so many things and we could not hold it then. Nes Dievas parodytų viską, ką jisai darys. Or we would be very afraid and frightened. Arba mes labai būtumėm išsigandę. Because of all the obstacles and all the things coming. Nes pamatytum visas kliūtis ir problemas, kurios bus mūsų gyvenime. So therefore God is holding you and he's showing you right what you need. Ir Dievas kai ką ir laiko, bet rodo tik tai, kas tau reikalinga. Because he loves you. Nes jis myli tave. And because he wants you to trust him. Ir jis nori, kad tu pasitikėtum juo. That he holds you in his hand. Kad jis laiko tave savo rankoje. And he holds the future in his hands. Ir jis laiko tavo ateitį savo rankoje. So don't worry about tomorrow. Todėl nesijaudink dėl rytdienos. Every day has enough with its own pain. Kiekvienai dienai pakanka savų rūpešių. We can just trust him. Mes tiesiog pasikliaukim juo. Our life is in his hands. Mūsų gyvenimai yra jo rankose. Amen. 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 I believe that was a word for someone here. Aš tikiu, kad tai buvo kažkam. You have been so worried. Žodis, tu God is taking care of it. Labai dėl kažko jaudinaisi, Dievas pasirūpins viskuo. Right now he's lifting the burden from your shoulders. Kažkam dabar Dievas tiesiog paima naštą ar pakelia. You can rest in his arms. Tiesiog ilsėkis Dieve. You can rest in his arms. Tiesiog jo rankose ilsėkis. He carries you. Jis neša tave. Amen. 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 And the last point, it's through a road that is getting brighter and brighter. Ir dar vienas punktas, tai yra veda per kelią, kuris tampa vis šviesesnis ir šviesesnis. It says in Proverbs 4:18. Ir patarlių knygoje Proverbs 4:18. Ketvirtam 18. Ketvirta 18. Eilutė. Sakoma The path
of the righteous is like the morning star, who gets brighter and brighter to the fullness of the day. Teisiųjų takas yra kaip skaisti šviesa, kuri šviečia vis ryškiau iki tobulos dienos. It means that the revelation becomes brighter and brighter. Tai reiškia, kad apreiškimas šviesės ir aiškės. Some people are getting more and more confused the longer they live. Kai kurie žmonės, kuo ilgiau gyvena, tuo labiau tampa sumišę. But God wants our path to be brighter and brighter. Bet Dievas nori, kad mūsų kelias būtų šviesesnis, vis aiškesnis. Because we are living close with him. Nes mes gyvenam kartu su juo, labai artimai. And therefore the revelation of what God is calling us to is getting brighter and brighter. Ir Viešpas mus šaukia, kad yra apreiškimas tampa vis šviesesnis ir aiškesnis. For every day that we walk with him. Kiekvieną dieną, kurią mes einame kartu su juo. And one of these great men of God, he said that before I did a lot. Ir vienas Dievo vyras yra pasakęs, anksčiau aš dariau daug. And not so many things happened. Ir nedaug dalykų vykdavo. No, I don't do so much. Dabar aš darau nedaug. But very many things happen. Bet daug dalykų vyksta. Because he was led by the Holy Spirit. Nes jis buvo vedamas Šventosios Dvasios. Because his path had become brighter and brighter. Nes jo kelias tapdavo vis šviesesnis ir aiškesnis. He was living in another dimension with the Holy Spirit. Nes jis gyveno kitoje dimensijoje su Šventąja Dvasia. Because his path had been more and more narrow and at the same time more and more bright. Nes jo kelias vis labiau siaurėjo, bet tuo pačiu vis labiau aiškėjo ir šviesėjo. And more and more on the track that God had for him. Ir vis labiau toje kryptyje, kuri buvo jam paskirta. Philip and Stephanus. Filipus. Filipos ir Stefanas. Stefanas. They started at the table. Ai, Filipas ir Stepanas, jie pradėjo prie stalų. They started to serve where it was a need. Jie tiesiog tarnaudavo, kai būdavo reikmė. And then God led them, their path became more and more narrow. Ir Dievas vedė juos ir jų kelias vis siaurėjo ir siaurėjo. And Philip became an evangelist. Ir Filipas tapo evangelistu. And Stephanus, he became the first martyr. O Stepanas tapo pirmu kankiniu. Which means witness. Ką reiškia liudytojas. So it means they started where it was a need. Tai reiškia, kad jie pradėjo ten, kur buvo reikmė. And then God led them. Ir tada Dievas juos vedė žingsnis po žingsnio. Their path became brighter and brighter until the fullness of day. Ir jų kelias vis šviesėjo iki pilnos dienos šviesos. Amen.